Aš esu Sonata Kenčienė. Mėgstu visokius rankdarbius. Darau atvirukus. Jau trečią sezoną, nu kaip pasakius, trečią žiemos sezoną. Kadangi vasarą turiu daug darbų laukia, mėgstu augalus, ypatingai gėles, tai žiemą, kadangi yra ramybės periodas, visa gamta miega, tai aš negaliu gyventi be gėlių. Ir man nesvarbu, ar gėlytė popierinė, ar dirbtinė, ar tiesiog augaliukai iš mano daržo, iš mūsų aplinkos, aplink esančių pievų. Man tai tiesiog, kaip čia žemaitiškai pasakysiu, glosto dušę. Tiesiog labai traukia linas, kaip čia žemaitiškai pasakysiu, zopars. Natūralus produktai iš pradžių tiesiog net pat nesupratau, kad nu, dabar matau, kad tai yra man. Viskas, kas yra iš gamtos ir kaip vienas tik rašiau tokius žodžius, kad tiesiog gamtoje yra tokių, kaip pasakyti, niekučių detalių, kuris kitas žmogus eidamas paprasčiausiai paspirs koją, nematys to. O ten gilės kepurėlė, kokio nors buko sėklytė, liepos pumpurėliai, aš visą tą susirenku, ar tiesiog savo gėlynus ją nužydėjusiu gėlyčių sėklelės, net nemau pasakyti, gliaudėlės, kaip įvardinti. Aš, kur man traukia, aš viską susirenku, susidedu į stalčių ir man yra smagu, kad iš nieko gali kažką tokio gražau sukurti, kur sakau, kit sėdams. Nu, tiesiog, eini praėjai, nemat. Pabandyms išaugo po truputį nuo 2-3 atvirukų per sezoną, kaip sakau, į tiek, kad per sezoną padarau ir 100 tokių. Ir tiesiog, kuo daugiau darau, tuo tiesiog užkabinu. Šiemet pirmą metą pradėjau daryti mažiukus, tos atvirukus. Noris kažko ieškoti, kažką nu, tiesiog kurti, nestovėti vietu. Nes aš kažko naują atrasdama, sukurdama, tiesiog realizuoju savį. Ir teminiai atvirukai ir vestuvėm, ir krepštynom. Paskutinį sezoną pradėjau daryti atvirukus su veltiniu, teisingiau pasakyti. Dekoruoju butelius ir šiaip savo reikmėms, ir pagal užsakymus, ir atvirukus pagal užsakymus darau teminius, ir vien žodžiu, kur reik, tau dirbu. Į padirbu, ką reikia.